tikrai geros varžybos. Gaila, kad jos taip pasibaigė nesėkmingai. Džiaugiuosi, kad panelė susikovė su Rusijos rinktinė, kurios tikrai yra perspektyvos, jaunos, žaidžia, treniruojasi su NBA krepšininkėm, tai jaučiasi jų sprendimuose aikštelėje, jaučiasi jų dydis. Ir to, kad šiandien kaip nepavyko atsikovoti kamuolio, tiesiog lipo per galvas. Bet gerai, kad nesulūžom vidury varžybų, išlikom komandą, kovom iki galo ir tikrai turėjom realius šansus laimėti. Šiandien galėjo laimėti viena ir kita komanda. Tiesiog šiandien Rusijos pusė sėkmė. Laikėmės savo gynybinio plano, tai mums davė gurkšnį degonės, galėjom nubėgti į priekį ir nesijausti Rusijam gerai greitam polime, nes mūsų atakos baigdavos rezultatyviai, dėl to jos arba logiškai sprendimas ir negalėjo bėgti savo greitą, kur yra jų daug taškai. Vieno dalyko, ko šiandien nepavyko, tai atsitverti jų centrus, jų trečius numerius, kurios yra atletiškos, aukštos ir mums tikrai buvo šiandien sunkiai su jom kovoti. Kol yra teorinės galimybės, visą laiką mes kausimės ir žinau, kad sekantį kartą susirinkusios mes būsim dar geresnės. Aš manau, kad visą žaidė nusiteikusios laimėti ir žinojo, kad ta pergalė būtų labai svarbi ir tikrai kovojam ir neturėjo šios varžybos priklausyti, kas galiai vyks. Ir tiesiog tikrai labai gaila, kad pritrūko šiek tiek sėkmės gale. Mūsų energija ir susikaupimas ir atsitvėrimas kamuolių, žmonių atsitvėrimas, kad kovotumėm kamuolius, tiesiog geresnė gynyba, kibesnė ir nusiteikimas, kad mums reikėjo laimėti, kad nėra šansų kitų. Mums tiesiog reikia, mes norime Europos čempionatą ir ta energija ir nuo soliuko ir visos kitos vieną kitą palaiko, tai buvo labai svarbu ir tiesiog reikėjo susikaupti gal šiek tiek anksčiau antram kėlinyje. Šansų yra tikrai labai daug ir mato visi, kad mes galime kovoti ir su Rusijom ir tikrai nėra čia kažkas, kad nieko neįveikiamo ir mūsų tikrai niekas negali nuvertinti, nes mes esam kovotojos ir aš manau, kad dabar grįžusios į klubus mes dirbsim daug individualiai, kad galėtumėm grįžusios ir Lietuvos rinktinę padėti laimėti kitas dvi varžybas, kur bus Albanijoje ir Vengrijoje.